kiekvienas gamintojas, norėdamas registruoti vaistą, kad jisai patektų pas vartotoją, turi pateikti įrodymus, kad tas vaistas yra patikrintas jo efektyvumas ir saugumas. Ir tie įrodymai tai yra klinikinių tyrimų duomenys. O kadangi klinikiniai tyrimai atliekami daugelėje šalių, jie paprastai yra daugia nacionaliniai, tai taip pat atliekami ir Lietuvoje. Todėl, kad reikia įtraukti kuo daugiau pacientų, kad būtų įvertinta kuo daugiau nepageidaujamų reakcijų. Yra tokios patvirtintos klinikinių tyrimų taisyklės, kurios apibrėžia, kaip klinikiniai tyrimai turėtų būti planuojami, vykdomi, kaip jie prašomi ir kokia analizė atliekama. Tai šios taisyklės yra taikomos užsakovams, tyrėjams, kurie atlieka tyrimus, monitoravimo kompanijoms. Paciento gerovė ir paciento teisės yra visada svarbiau negu visuomenės ir mokslo interesas. Ir norėdamas atlikti klinikinį tyrimą, užsakovas turi aiškiai tai apibrėžti protokolę, kuri turi patvirtinti reguliacinės institucijos kiekvienos šalies. Pagrindinis principas yra, kad pacientai būtinai pasirašo sutikimą, kad jie savo noru dalyvauja tyrime ir kad jiems yra suteikta pilna informacija apie tą tyrimą. Taip pat turi būti užtikrintas konfidencialumas. Tai yra personali informacija pacientų nėra atskleidžiama, yra tik naudojami jų klinikiniai duomenys. 2016 metais buvo išduota 70 leidimų atlikti tyrimus, bet vieni tyrimai baigėsi, kiti nauji pradedami. Šiuo metu apie 190 tyrimų aktyvių yra. Mūsų tikslas yra patikrinti, ar tyrimas atliekamas laikantis protokolo patvirtinto, ar nepažeistos pacientų teisės ir ar surinkti duomenys atitinka reikalavimus, ar jie yra kokybiški. Tai tokių kritinių pažeidimų, kad būtų pavojus pacientų sveikatai, mes nesame nustatę paskutiniu metu. Tai trūkumai yra susiję su informuoto sutikimo gavimu. Tai ne tai, kad tas informuotas sutikimas nebuvo gautas, bet nepilnai išpildyti reikalavimai. Gaunant informuotą sutikimą, trūkumai yra šaltinių dokumentuose, kuriuos pildo tyrėjai, jie kartais nukrypsta nuo geros dokumentacijos praktikos. Kartais ne visi nepageidaujami reiškiniai būna fiksuojami.